žmonija. Įvairios rasės, tautybės, religijos. Tačiau mes visi plaukiame toje pačioje valtyje, šiame gyvenimo vandenyne. Ir mūsų bendras laivas, kuriuo dabar plaukime, mus veda į visišką vartotojiškumą. Veda į bedugnę. Dar truputį ir negrįžtamai nugarmėsime į ekonominės, socialinės ir klimato katastrofos bedugnę. Galbūt kai kurie vis dar nenori matyti ir priimti akivaizdžių faktų. Bijo atsigręžti ir pamatyti tikrovę. Nesibaigiančiame skubėjime, paprastuose kasdieniniuose rūpesčiuose, lenktynėse dėl sėkmės ir išlikimo šiame vartotojiškame pasaulyje. Tačiau kasdien vis daugiau ir daugiau žmonių sustoja ir užduoda savo klausimus. Kur ritasi šis pasaulis? Kokia ateitis laukia manęs ir mano vaikų? Kaip aš galiu padaryti pasaulį saugų, laimingą ir klestintį? Juk kad ir koks sėkmingas tu būtum, jei visas pasaulis griūva, neišvengsi skaudaus likimų. Mes galime pakeisti savo laivo, kuris skrieja į bedugnę vektorių, ir nukreipti jį ne į vartojimo bedugnę, o į kuriančiosios visuomenės vagą. Bet tai galime padaryti tik kartu. Turime sutelkti bendrą žmogiškąjį potencialą, tapti viena civilizacija ir irkluoti tą pačią kryptimi. Susivienę bendram tikslui nukreipti savo dėmesį, pastangas, žinias ir įgūdžius į naujų kursų nustatymą. O kaip greitai tai padarysime, priklauso nuo kiekvieno žmogaus pasirinkimo. Išsigelbėjimas yra tik vienybėje. Tik dirbdami kartu mes galime sukurti tikrai vertingą pasaulį. Pasaulį, kuriame mes ir mūsų vaikai turės ateitį. Ir tai yra kuriančioji visuomenė. Mes vis dar turime tą galimybę. Taigi, pasinaudokime ją.